I'm very happy to be in Lithuania. It's my first time here. Aš labai džiaugiuosi būdamas Lietuvoje, tai pirmas mano kartas čia. I think I've been to 56 different countries around the world. Man regis, aplankiau jau 56 skirtingas pasaulio šalis. And I've been here for 3 days. Ir Vilniuje, Lietuvoje esu jau 3 dienos. And by far the most beautiful women in the world are in Lithuania. Ir manau, kad čia gyvena pačios gražiausios pasaulyje moteris. So we just start with a prayer. Taigi norėčiau pradėti maldą. So Lord Jesus, we just ask you to help us to see ourselves as you see us. Viešpatie Jėzau, prašome tavęs, padėk mums regėti save taip, kaip tu mus matai. Without judgment, without condemnation. Be jokio teisimo, be jokio pasmerkimo savo. But someone who loves us, cherishes us, and accepts every part of us. Kad matytume tave, kaip tu mus brangini, kaip tu mus saugai, globoji. We ask to see ourselves as you see us. Prašome tavo galios, tavo žvilgsnio į save. Through your intercession, Mary. Tavo užtarimu švenčiausiai mergelė Marija. Mary, take each one of us by the hand. Marija, paimk kiekvieną iš mūsų už rankos. And lead us into the heart of your Son. Ir nuves mūsų Viešpaties Jėzaus širdį, savo sūnaus širdį. Where we might find that love that we need in our lives. Ir norime surasti Jėzaus širdyje tą meilę, kurios mums gyvenime taip trūksta. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. At the time of the Spanish Civil War, Ispanijoje vykusio pilietinio karo metu, there was a priest who was told that the soldiers were coming to kill him. Kare dalyvavo vienas kunigas, kuris gavo žinutę, kad atvyksta kareiviai jo užmušti. So he left his church and he went to his family home. Taigi jis paliko bažnyčią ir grįžo į savo šeimos namus. The only 2 people in his family home was his younger brother, Juan. Tuo metu jo šeimos namuose gyveno tik 2 žmonės, jo jaunesnysis brolis Juanas, Jonas, and his mother. ir jo mama. He actually didn't speak to his brother Juan Su jauniausiu broliu Juanu jis daug metų nesikalbėjo, because he had brought great shame to the family. nes brolis šeimai užtraukė didelę gėdą. He had been kicked out of university Jį pašalino iš universiteto for gambling, drinking and womanizing. už tai, kad jisai lošė, gėrė alkoholį ir susidėjo su moterimis. So he was like the black sheep of the family. Taigi jis buvo tarsi juodoji avis šeimoje. When he told his mother that the soldiers were coming to arrest him, Kai jis papasakojo motinai, kad štai atvyksta kareiviai, kurie nori jį suimti, his mother told him to get out of his priest's clothes and hid him in a trapdoor, a cellar underneath the main house. motina liepė jam persirengti, palikti kunigo sutaną ir pasislėpti po grindimis esančioje slėptuvėje namuose. He said from his hiding place he heard the soldiers pull up. Taigi, kai jis jau įlindo į tą slėptuvę, išgirdo, kad privažiuoja kareivių mašinos prie namo. And at one point one of the soldiers was standing over the trapdoor where he was hiding. Ir vienu metu vienas iš kareivių netgi stovėjo ant slėptuvės durų vedančių į slėptuvę ir jis girdėjo tą kareivį virš savęs. Then he heard some screaming and some bullets being fired. Išgirdo šūksnius žmonių ir kai buvo paleistos kelios kulkos, kelis šūvius. And when he came out of his hiding place, Ir kai vėl buvo saugu ir jis išlindo iš slėptuvės, after the jeeps had all driven away, po to, kai kareivių mašinos jau nuvažiavo toliau, there lying on the front lawn was his brother Juan, dressed in his priest clothes. Priešais namo pievelėje gulėjo nušautas jo jaunesnysis brolis Juanas, vilkintis jo sutaną. And when he went into the place where he had changed, Ir kai jis nuėjo į tą kambarį, kuriame prieš tai buvo palikęs savo aprėdą, there was a note from his brother Juan. ten rado brolio parašytą laiškelį. And it said, I have wasted my life
Tame laiškelėje jo jaunesnysis brolis rašė: aš iššvaisčiau savo gyvenimą and I gladly give my life to you, my brother. ir su džiaugsmu dabar už tave, broli, atiduodu savo gyvybę. Please use your life to bring as many souls to God as possible. Prašau, panaudok savo gyvenimą, kad Dievui atvestumei kuo daugiau sielų. One was canonized and made a saint by John Paul the 23rd. Jonas Paulius 23 paskelbė Juaną šventuoju. And the person who co-celebrated his brother's canonization was Father Pablo. Ir tose kanonizavimo mišiose dalyvavo ir jo brolis, tėvas Pablo. In my own life, I had no concept what it was to be a saint. Savo gyvenime aš anksčiau nežinojau, ką reiškia būti šventuoju. I was baptized a Catholic, but I was never brought up as a Catholic. Mane kaip pakrikštijo katalikų bažnyčioje, bet niekuomet neaugino katalikų šeimoje. I never went to Catholic school or church. Nejau nei į katalikišką mokyklą, nei į bažnyčią. At the age of 10, I came home a normal night. Kai man buvo 10 metų, vieną kartą grįžau namo. And my parents told me that I had to choose who I wanted to live with because they were getting divorced. Ir mano tėvai man pranešė tokią žinią, kad dabar turiu pasirinkti, su kuriuo iš jų gyventi, nes jie du skiriasi. And the two people I love most in this world had crushed me inside. Ir tie du žmonės, kuriuos labiausiai už viską pasaulyje mylėjau, sutripė mano širdį tuo metu. And so I think I made an unconscious decision that I wouldn't love anymore. Ir man atrodo, kad tuo metu aš sąmoningai apsisprendžiau, kad niekada ir niekieno daugiau nemylėsiu. My mum had a nervous breakdown and went to psychiatric hospital. Mano mama ištiko nervų krizė ir ji turėjo būti paguldyta į psichiatrinę kliniką. And my dad remarried. O mano tėtis sukūrė antrąją šeimą. And my stepmom thought the best way of bringing up a kid was by beating them each day. O mano pamotė galvoja, kad geriausias būdas auklėti vaikus yra juos kiekvieną dieną stipriai mušti. At the age of 13, I started stealing. Kai man buvo 13 metų, aš pradėjau vogti. Because I wanted someone to take note of the pain that I was in. Nes labai troškau, kad kas nors pastebėtų tą didžiulį skausmą, kurį jaučiu. But because my dad was a policeman, he just added to the beatings. Bet dėl to, kad mano tėtis buvo policininkas, jis tiesiog pradėjo kartu su pamote, prisidėjo prie mano mušimo. At 15, I was put in youth prison. 15 metų mane uždarė į nepilnamečių kalėjimą. And I left home at 15. Taigi 15 metų palikau šeimos namus. And because my only qualification was stealing, that's what I did. Ir kadangi mano vienintelis žinios ir įgūdžiai buvo kaip vogti, tai tą toliau ir dariau. At 19, I was in prison again. 19 metų vėl papuoliau į kalėjimą. And the way I dealt with all the abuse I suffered as a kid is I just turned that abuse into anger. Ir visą tą prievartą, kurią patyriau pats kaip vaikas, kalėjime transformavau į didžiulį pyktį. So I was always fighting. Į agresiją, taigi visada nuolat įsiveldavau į muštynės. So I was put on 23-hour solitary confinement. Taigi mane uždarė parai į vienutę. And it was a bit like having a mirror put in front of you. Ir tas buvimas buvo tarsi sėdėti prieš didelį veidrodį. And because I hated myself, I thought about taking God's greatest gift, my own life. Ir kadangi labai stipriai savęs nekenčiau, tuo metu buvau pasiruošęs savižudybei, atimti savo gyvybę. I came out of there more angry and more bitter than ever. Išėjau iš tos vienutės dar labiau įpykęs ir jausdamas dar didesnį kartėlį. And I thought, what you want out of this world, you take. Ir buvau tvirtai įsitikinęs, kad viską, ką gyvenime nori turėti, privalai pasiimti pats jėgą. And I started bouncing around the East End and West End clubs of London. Taigi pradėjau dirbti rytinio Londono ir vakarinio Londono klubuose kaip naktinis apsaugininkas. And I met some guys who had everything. Ir susipažinau su keletu vaikinų, kurie atrodė turėjo viską gyvenime. They had the best
best cars, the best girls. Jie turėjo pačias geriausias mašinas, pačias nuostabiausias merginas. They walked into a club and everyone stopped. Kai jie ateidavo į kokį nors naktinį klubą, visi ten tiesiog sustingdavo ir žiūrėdavo juos. Because they had this respect and power. Nes jie turėjo tą pagarbą ir galią. And I wanted that power. Ir aš norėjau turėti taip pat tokią galią. So I started working for these guys. Taigi pradėjau dirbti su tais vaikinais. But before very long I wasn't working for them, I was working with them. Ir netrukus jau buvau ne tik jų samdomas darbuotojas, bet tapau jų partneriu, dirbau kartu su jais. And these were the people who ran most of the organized crime in London. O tai buvo žmonės, kurie vykdė organizuotus nusikaltimus Londone, didžiausią dalį jų So to nusikalstamos my veiklos. shame, I was involved in major drug deals, protection rackets, vicious crime of all sorts. Taigi dalyvavau įvairiuose narkotikų sandėriuose, prekyboje, kriminaliniuose nusikaltimuose, pačių įvairiausių rūšių. There was a time where I wouldn't leave my house without carrying a gun. Netgi atėjo toks metas, kad neišeidavau iš namų, nepasiėmęs šaunamojo ginklo su savimi. Now I would never leave my house without carrying a rosary. Panašiai kaip dabar niekada neišeinu iš namų, nes nepasiėmęs rožinio. And I think this is far more powerful than any gun I've ever come across. Ir dabar tikiu, kad tai yra daug didesnis ginklas negu bet koks pistoletas, kurį anksčiau turėdavau. And I slowly obtained everything the world says makes you happy. Ir pamažu iš tikrųjų gyvenime gavau viską, ką pasaulis sako, kad tai padarys tave laimingu. I had the luxury penthouse apartment. Aš turėjau labai prabangų milžinišką butą, Sports cars. sportinių automobilių ir ne vieną. I was earning so much money I couldn't spend it. Aš uždirbdavau tiek pinigų, kad net nesugebėdavau išleisti. But inside I felt empty. Bet viduje jaučiau didžiulę tuštumą. I remember our late Holy Father said, the person who gives us the desire to search for him in our hearts is Jesus. Atsimenu tokią žinutę vieną iš šventojo rašto, kad mumise yra tokia skylė, kurią gali užpildyti tik pats Jėzus Kristus. And until we have a personal relationship with Jesus, the world is meaningless. Ir nepatyrę to asmeninio santykio su Jėzumi, pasaulis mums taip pat neturės didelės prasmės. Well, because I didn't know Jesus, I tried to fill that emptiness with what the world offered. Kadangi aš tuo metu nepažinau Jėzaus, tai bandžiau užpildyti tą tuštumą viskuo, ką man siūlė pasaulis. I was on cocaine, drinking really heavy, taking every drug there was. Aš vartojau kokainą, gerdavau labai daug alkoholio, iš tikrųjų vartojau visus įmanomus narkotikus. I was also very promiscuous. Sometimes I'd wake up with girls and I wouldn't even know their name. Aš taip pat gyvenau labai palaidą gyvenimą, kartais ryte pabusdavau lovoje su moterimis, kurių net vardo nežinojau. And the more promiscuous I became and the more drugs I took, the more my soul died inside. Ir kuo labiau paleistulavau ir kuo daugiau narkotikų vartojau, tuo labiau viduje vėrėsi didesnė tuštuma. Iš tikrųjų jaučiausi negyvas viduje. I remember one girl I lived with for 6 months. She knew no more about me the day she moved out than the day she moved in. Viena mergina, su kuria kartu gyvenome 6 mėnesius, išsikraustydama iš mano namų apie mane žinojo nedaugiau negu tą dieną, kai atvyko. Because even though people thought I was a hard man, a tough man, inside I was a scared man. Nors žmonės išoriškai matė ir galvojo, kad aš esu labai kietas ir labai tvirtas, viduje iš tiesų buvau labai išsigandęs. Scared of being rejected for who I really was. Buvau išsigandęs, kad manęs nepriims ir atmes dėl to, koks aš esu. So I won't share my feelings with anyone. Taigi savo jausmais su niekuo nesidalindavau. I was working a club we part-owned in the West End of London. Dirbau vakarų Londone viename klube, kuris priklausė ir man dalinai savininko teisėmis. And I hit this guy with these brass knuckles. Ir vieną kartą vienam vyrui trenkiau su metaliniu kastetu.
And I truly thought I had killed him. Ir aš buvau tikras tuo metu, kad jį užmušiau. And as I drove home that night, the thing that scared me the most is I didn't care. Ir tą naktį, kai važiavau namo mašina, tas jausmas, kuris mane labiausiai išgąsdino, buvo tai, kad aš visiškai dėl to nepergyvenau. I had become so dead inside that I could actually kill someone and not even care. Viduje tapau toks negyvas, kad net, kaip man tuo metu atrodė, užmušiu žmogų, bet vis tiek nieko nejaučiau. Man tai nieko nereiškia. And I used to care. When I was a kid at school, I used to want to help people. O anksčiau man tikrai rūpėjo kiti žmonės. Aš atsimenu, kai buvau mokykloje, moksleivis, tikrai norėjau padėti kitiems žmonėms. But here I was just hurting everyone around me. O štai dabar gyvenau tokį gyvenimą, kad visus nuteikinėjau prieš save. I came in this normal night. Taigi tą vakarą grįžau namo. And I felt like a lorry was parked on my chest. Ir jaučiau tokį jausmą, tarsi sunkvežimis būtų užvažiavęs man ant krūtinės. And I knew I was having a heart attack. Ir žinojau, kad tai širdies priepuolis. And I was dying there and then. Ir kad mirsiu čia dabar vietoje. And it was like Jesus telling me the worst things I'd ever done, horrendous things, terrible things. Ir tuo metu išgyvenau tokią patirtį, tarsi Jėzus man pasakotų visus blogiausius dalykus, kokius tik esu padaręs savo gyvenime. And I was being propelled away from everything that was love into this abyss of hell. Ir buvau traukiamas nuo viso to, kas yra gera, kas yra meilė, į tą pragaro prarają. And I cried out for another chance. Ir balsus surikau prašydamas antros progos. Not because I was sorry, but I didn't want to go to hell. Ne dėl to, kad man buvo gaila dėl to, ką padariau, bet dėl to, kad nenorėjau keliauti į pragarą. And I felt lifted up. Ir tuo metu pajaučiau, kad mane pakėlė. And I said the first prayer I'd ever said in my life. Ir tuomet ištariau pačią pirmą savo gyvenime maldą. I said, up to now all I've done is take from you, God. Now I want to give. Aš pasakiau, Viešpatie, viskas, ką iki šiol dariau, buvo ėmiau iš pasaulio ir iš kitų, o dabar noriu duoti. And as I said that prayer, I felt the purest, most beautiful love I'd ever felt in my life. Ir kai ištariau tą maldą, pajaučiau, kaip pati šviesiausia, tyriausia meilė liejasi į mano širdį. Up to that point in my life, I always thought I was worthless, and it didn't matter whether I lived or died. Iki to momento gyvenime buvau šventai įsitikinęs, kad esu bevertis, nesu nieko vertas ir nesvarbu, ar aš gyvenu, ar aš mirsiu. But in this moment I knew it did matter because God loved me personally. Bet būtent tą akimirką supratau, kad vis dėlto tai yra svarbu, nes Dievas asmeniškai mane myli. The only person I knew had a faith was my mum. Vienintelis tikintis žmogus, kurį tuo metu pažinojau, buvo mano mama. And I went round and told her what had happened to me. Taigi aš nuėjau jos aplankyti ir papasakojau jai, kas man nutiko. She said she had prayed for me every single day of my life. O ji prisipažino, kad meldėsi už mane kiekvieną mano gyvenimo dieną. And 9 days before this, she had prayed a novena. Ir 9 dienos iki to įvykio jinai buvo pradėjusi melstis noveną, 9-dienį. Which is 9 days of prayer. Tai 9 dienos maldos. To the patron saint of hopeless cases, Saint Jude. Ir ji meldėsi šventajam, neįmanomų dalykų šventajam Judui Tadui. And it was the 9th day of my mum's novena that I truly believe I heard the voice of God speak to me in my heart. Ir tai buvo mano mamos 9-dienio maldos 9 diena, kai aš tikiu, kad išgirdau Dievo balsą kalbantį man tiesiai į širdį. My stepdad gave me my first Bible. Mano patėvis man padovanojo pirmąjį šventąjį raštą. And I went home and just opened it up randomly. Taigi parėjau namo, grįžęs namo iš mamos, atvėriau šventąjį raštą, tiesiog atsitiktinį puslapį. And the first page it fell on was the story of the prodigal son. Ir atsivertusi dalis buvo apie paklydėlį sūnų. And I knew it was me.
Ir aš žinojau, kad tai skirta man. There's a true story of a man who takes his son to school every day. Yra tokia istorija, tai yra tikrai iš gyvenimo paimta istorija tėvo, kuris savo sūnų veda į mokyklą kiekvieną dieną. And every day he's waiting by the school gates. Ir kiekvieną dieną jis pasitinka sūnų prie mokyklos vartų. And his son runs up and gets a big hug off him. Kai sūnus pribėga, tėvas jį labai stipriai apkabina. And he says, I'm always going to be here for you. I'm never going to leave you. Ir sako, aš visada lauksiu tavęs čia ir niekada tavęs nepaliksiu. On this one day there was a massive earthquake. Vieną dieną nutinka labai didelis žemės drebėjimas. I'm sure you all saw it on the TV or read about it in the newspapers. Esu tikras, kad ir jūs matėte tai žiniasklaidoje, skaitėte apie tai laikraščiuose. And by the time this father gets to the school, the school is a massive rubble. Ir tuo metu, kai tėvas pasiekia mokyklą, visa mokykla yra didžiulė griuvėsių krūva. And there buried underneath the rubble are all the children. Ir visi vaikai yra po griuvėsiai. So this father starts pulling off the stones one by one. Taigi tas tėvas pradeda vieną po kito nurinkinėti akmenis ir griuvėsius iš šono. And some of the villagers help him, but most of them say they're all dead, you're wasting your time. Ir kai kurie kaimo gyventojai jam padeda, bet kai kurie sako, tu švaistai savo laiką, nebėra prasmės. After 24 hours of this father's hands cut to bits by the stones. Taigi po 24 valandų kasimo tėvo rankos visos sudraskytos tų griuvėsių ir plytų sudužusių. Everyone gives up. Ir visi kiti gelbėtojai nustoja dirbti, pasitraukia. But he carries on searching, fighting back the tears and calling out his son's name. Bet jis ir toliau ieško, tramdydamas ašaras ir šaukdamas savo sūnų vardu. After 36 hours, he hears a whimpering sound. Po 36 valandų jis išgirsta tokį labai silpną balselį aidintį. And he calls out Ahmed. Ir jisai sušunka savo sūnaus vardą, Ahmedai. And he hears the words, Papa, Papa. Ir išgirsta atsiliepiant tėtį, tėvelį. And as he removes these last few stones, all the children are still alive. Ir kai jis patraukia į šalį tuos kelis paskutinius griuvėsių gabalus, jis randa savo sūnų ir visus vaikus gyvus kartu su juo. And his son was heard to say, I told you my father would be here for me. I told you my father would never stop searching for me. O jo sūnus sako savo klasiokams, sako, sakiau jums, kad mano tėtis bus čia ir mano tėtis niekada nenustos manęs ieškoti. Well, how much that father loved his son, I realized God the Father loved me 1,000,000 times more. Taigi taip, kaip tas tėtis mylėjo savo sūnų, aš suprantu, kad Dievas tėvas myli mane 1000 kartų daugiau ir stipriau. And he had never stopped searching for me. Ir jis niekada nenustojo manęs ieškojęs. So I started searching and I started wondering where the true faith was. Tai aš pradėjau ieškoti ir pradėjau domėtis, kur yra tikrasis tikėjimas. And I met a priest who told me about a retreat that was happening. Ir sutikau vieną kunigą, kuris man papasakojo apie rekolekcijas organizuojamas. I thought a retreat was lying on the beach, Bacardi breezer, joint nice girl, just chilling for a couple of weeks. Aš galvojau, kad rekolekcijos tai čia būtų panašiai kaip gulėti paplūdimyje su geru kokteiliu rankoje, rūkyti cigaretę ir dar šalia būtų graži moteris. As you've probably worked out by now, they're not quite like that. Bet jums tikriausiai jau aišku, kad ten dalykai vyksta truputį kitaip. And when I got there was about 200 young people. Taigi, kai aš ten nuvažiavau, radau ten apie 200 jaunuolių. And some of these young people had a joy I'd never seen before. Ir kai kurie iš jų atrodė nepaprastai laimingi, tokie džiaugsmingi, kad aš tokio džiaugsmo dar nebuvau matęs. And some of them were coming up and hugging me. Ir kai kurie iš jų priėjo prie manęs, mane apkabino. Well, I don't know if you know ex-gangsters, but we're not into this hugging business, yes? Ir aš nežinau, ką jūs žinote apie gangsterius, bet mums neitin patinka glėbesčiuotis. The girls, it was fine, but the guys, please. Su mergaitėm gal ir nieko, bet su vyrukais tai tikrai ne. So that was the first thing I had to get over. Taigi tai buvo pirmoji kliūtis, kurią turėjau įveikti savyje. But then there was a talk.
Bet tada dar buvo mokymo valanda. And the talk was, "Give me your wounded heart." Ir per mokymą buvo toks kvietimas, atiduok man savo sužeistą širdį. And as I listened to this priest speaking about how every sin we commit is a wound on our heart, Ir klausydamasis to kunigo kalbėjusio, kuris kalbėjo, kad kiekviena nuodėmė, kurią padarome, yra tarsi žaizda mūsų širdyje. I was looking at a crucifix. Žiūrėjau nukryžiuotai And the first time in my life, I realized why Jesus had died on that cross. ir pirmą kartą gyvenime supratau, kodėl Jėzus mirė ant to kryžiaus. He had personally died for me. Jis mirė asmeniškai už mane. And I started crying. Ir pradėjau verkti. I cried for the first time since I was 10. Verkiau pirmą kartą nuo tada, kai man buvo 10 metų. Because that part of my heart that I had closed to love, through Jesus' sacrifice, He was able to open it again. Nes ta mano širdies dalis, kurią aš buvau atkirtęs ir uždaręs per savo kančias, dabar Viešpaties meilės dėka vėl buvo atverta. I came out of that talk when I said a prayer to Our Lady. Išėjau iš to mokymo ir sukalbėjau tokią maldą Mergelei Marijai. And I said, "What is it that your son wants me to do?" Ir paklausiau jos, ką tavo sūnus trokšta, kad padaryčiau. And I felt a whisper in my heart, "Go to confession." Ir išgirdau širdyje tylų kvietimą, nueik išpažinties. I had never been to confession in my life. Iki tol niekada gyvenime nebuvau išpažinties. And I was 27 years old. Man buvo tuo metu 27 metai. And I think I had broken every commandment there was. Ir manau, kad jau buvau sulaužęs visus įmanomus Dievo įsakymus. And I had all these thoughts going through my head why I shouldn't go to confession. Ir galvoje sukosi krūvos minčių, kodėl neturėčiau eiti išpažinties. But I felt Our Lady say there's only one person who doesn't want you to make a confession. Bet Mergelė Marija man aiškiai pasakė, yra tik tai vienas asmuo, kuris nenori, kad tu nueitum išpažinties. Listen to his lies or listen to my son's truth. Ir tu gali klausytis arba jo melo, arba mano sūnaus tiesos. And I went to confession. Ir tada nuėjau išpažinties. And I was there over an hour. Ir buvau ten daugiau nei valandą laiko. And at the end of the confession, the priest put his hand on my head and absolved me from my sins. Ir išpažinties pabaigoje kunigas uždėjo ranką man ant galvos ir išrišo mano nuodėmes. It wasn't his hand, it was Jesus' hand. Bet tuo metu tai buvo ne jo ranka, tai buvo Jėzaus ranka. And the priest said to me, "Look at me." Ir kunigas pakvietė mane, pažvelk į mane. But I didn't want to look at him because I was too ashamed. Bet aš nenorėjau net žiūrėti į jį, pakelti veidą, nes man buvo tokia gėda. And he said, "Look at me." Ir jis dar kartą pakvietė, pažvelk į mane. And when I looked at him, he was crying. Ir kai aš pažiūrėjau, pamačiau, kad kunigas verkia. He wasn't judging me. Jis neteisė ir nesmerkė manęs. He was bringing Jesus to me. Jis dovanojo man Jėzų. See, I didn't realize our heart is like a window. Taigi, matot, aš nesupratau, kad širdis yra kaip langas. And on one side of that window is God's unconditional love, pouring down every second of every day. Ir vienoje to lango pusėje yra besąlyginė Dievo meilė, kur yra liejama mums kiekvienos dienos, kiekvieną sekundę. But on the other side of the window are all the things we do wrong. O kitoje to lango pusėje yra visi tie dalykai, kur mes klystame, mūsų nuodėmė, mūsų klaida. And eventually we can't see how much God loves us. All we can see is how bad we are or how unworthy we are. Ir galiausiai nebegebame išvelgti Dievo meilės, tik tai savo pačių blogumą arba klaidas, kurias darome gyvenime. Well, I took all that sin and I tipped it out of the cross. Taigi aš paėmiau tą savo nuodėmę, visas padarytas nuodėmės ir išverčiau jas tiesiog prie kryžiaus, palikau jas ten. And it was like I was alive again. I could feel the wind on my face. I could hear the birds singing. Ir pajutau vėl, kad esu gyvas, vėl pajaučiau vėją ant veido, vėl išgirdau, kaip gieda paukšteliai. Because the sin had killed me, but the confession had brought me back to life. Nes nuodėmė buvo mane pražudžiusi, o išpažintis sugrąžino mane į gyvenimą. A lot of times people ask me now, how do I personally meet Jesus?
Daugybę kartų girdžiu tokį klausimą iš žmonių, tai kaip man asmeniškai susitikti Jėzų? One of the sure ways you can personally meet Jesus is by going to confession and being completely honest. Ir vienas iš pačių tikriausių būdų tą padaryti, tai prieiti išpažinties ir išpažinties metu būti visiškai atviriems ir sąžiningiems. He always comes to us in that humility. Dievas visada ateina ir pasilenkia prie mūsų nuolankume. I wanted to dance, I felt so free. Aš tuo metu norėjau šokti po išpažinties, jaučiausi toks laisvas. People talk about diets and I could probably do with one now. Žmonės labai daug kalba apie dietas ir sveiką mitybą ir man galbūt ir visai būtų neprašal laikytis kokios nors. In that confession I think I lost 30 tons of sin. Bet jaučiuosi taip, tarsi tos išpažinties metu būčiau numetęs 30 tonų nuodėmių. Me and that priest became quite good friends. Vėliau su tuo kunigu tapome gana geri draugai. And many years later I said to him, "Do you remember, Father, you was the first priest I ever went to confession to." Ir po daugelio metų aš jam pasakiau, ar atsimenat, tėve, jūs buvote pirmasis kunigas, pas kurį aš nuėjau išpažinties. He said, "John, I've been a priest for over 20 years and I've heard thousands of confessions." Ir jis man atsakė, Džonai, aš 20 metų jau kunigauju ir girdėjau tūkstančius išpažinčių. And I never ever remember a confession. Ir niekada neatsimenu nei vienos išpažinties turinio. But yours I'll never forget. Bet niekada neužmiršiu tavosios. So I must have had some effect on him. Taigi tikriausiai ir jį kažkaip paveikiau. Then there was a mass. Tuomet buvo mišios. And I had never been brought up as a Catholic. Ir kadangi niekada nebuvau auklėjimas kaip katalikas. So when they started saying that this white thing was meant to be Jesus. Kai išgirdau sakant, kad tas mažas baltas dalykėlis turi būti Jėzus. It made no sense to me. Man anksčiau tai neturėjo jokios prasmės. But I said a simple prayer and I said, if this is truly you, Jesus, then show me. Bet tose mišiose sukalbėjau tokią trumpą maldą, pasakiau, Jėzau, jei čia išties tu, tai parodyk man tai. And as I received Jesus on that day, the only way I can describe it to you is every good thing in my life was magnified and magnified. Ir kai priėmiau komuniją tą dieną, tai vienintelis būdas, kaip galiu jums palyginti tai, kad tuo metu jaučiau, kad bet koks mano anksčiau jaustas geras dalykas manyje buvo daugybę kartų padaugintas. And it was like I tasted heaven. Ir atrodė, kad paragavau dangaus. And I knew two things. Taigi žinau du dalykus. That I would be a Catholic till the day I died. Kad liksiu kataliku iki savo mirties dienos. And everything that the church taught was Jesus' teaching. Ir kad viskas, ko moko bažnyčia, yra Jėzus mokymas. I left that retreat and I started working with the Franciscans of the Renal in the Bronx, New York. Tai kai baigėsi tos rekolekcijos, grįžau ir pradėjau dirbti su broliais pranciškonais Bronxo rajone, New York'e. And I met a world famous nun who was about this high. Ir sutikau tokią pasaulinio garso vienuolę, kuri maždaug va tokio ūgio. Saint Mother Teresa of Calcutta. Šventąją motiną Teresę iš Kalkutos. And she taught me how to love again. Ir ji išmokė mane, kaip vėl reikia mylėti. How to love and accept myself. Tai yra mylėti ir save. And how to love and accept others. Ir kaip mylėti ir priimti ir kitus žmonės. She told me a story that I'm going with. Ji man papasakojo tokią istoriją. And it's like a parable story. Tai tarsi parabolė. See if you can work out who you are in this story. Pažiūrėkite, ar jums pavyks atpažinti, kuris iš veikėjų jūs esate šitoje istorijoje. There's this kid who is walking on his farm. Taigi yra toks vaikis, kuris dirba savo ūkyje. And he comes across this egg. Ir randa vieną dieną kiaušinį. And he thinks it's a chicken egg. Ir galvoja, kad tai vištos kiaušinis. So he goes and puts it in with the chickens. Taigi jis padeda tą kiaušinį tarp vištų. But really it's a golden eagle. Bet iš tiesų tai erelio kiaušinis. And so because this golden eagle
is surrounded by chickens, he just thinks he's a chicken. Taigi tas auksinis ereliukas, kai išsirita, kadangi jis supa vištas, jis galvoja, kad taip pat yra višta. So he just pecks around the farmyard all day long. Taigi jis visą dieną vaikšto tarp vištų ir lesioja grūdelius. Peck, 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 peck. Taip, cak, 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 cak. My impression of a chicken. Sako, čia taip aš vaizduoju vištą. One day he's out walking with the other chickens. Taigi vieną dieną tas erelis vėl lesioja lauke su vištomis. And he looks up in the sky and he sees the most beautiful thing he's ever seen. Ir pažvelgęs į dangų pamato patį gražiausią ir nuostabiausią dalyką pasaulyje. He's in awe of this beautiful thing. Ir jis tiesiog apstulbintas to grožio. And he says, what is that? Ir sušunka, kas tai yra? And they go, that's a golden eagle. Ir jam sako, na tai auksinis erelis. He says, I'd love to be a golden eagle. I'd love to be able to fly. I'd love to be free. Ir jis sako, kaip norėčiau būti auksiniu ereliu, kaip norėčiau būti laisvas ir gebėti skraidyti. And they go, well, you're a chicken, mate, so just get on with it. O jo draugai viščiukai sako, na tiesiog gyvenkime savo gyvenimą. So for the rest of his life, this golden eagle truly believes he's a chicken. Taigi visą likusį gyvenimą tas auksinis erelis tiki, kad yra višta, viščiukas. Because everyone tells him he's a chicken. Nes visi aplinkiniai jam sako, kad jis yra viščiukas. So he just pecks around in the dirt, listening to their lies. Taigi jis tiesiog lesioja tame purve, toje pievoje ir klausosi to aplinkinių melo. But every now and then he thinks back to the most amazing thing he ever saw, the golden eagle. Bet karts nuo karto jisai prisimena tą nuostabiausią jo matytą dalyką, auksinio erelio skrydį. He never flies and he's never free. Jis niekuomet neskraido ir nesijaučia laisvu. He dies and he goes to heaven. Taigi miršta ir patenka į dangų. And Jesus is there. O ten yra Jėzus. And he says, my daughter, Ir sako, my son, mano dukra, mano I sūnau, so much wanted you to be the golden eagle. aš taip troškau, kad tu būtum tas auksinis erelis. I so much wanted you to understand the amazing plan I have for your life. Aš taip troškau, kad tu pažintum tą nuostabų planą, kurį buvau paruošęs tavo gyvenime. How I'll never reject you. Kad niekuomet tavęs neatstumsiu, How I'll never hurt you. kad niekuomet tavęs neįskaudinsiu, How I'll never stop loving you. kad niekuomet nenustosiu tavęs mylėti. Do we believe that? Ar tikime tuo? Do we believe out of all the trillions of people who have ever walked this earth, Ar tikime tuo, kad iš tų milijardų žmonių Jėzus išsirinko mus? there will never be another person like you? Kad niekuomet nebus kito tokio žmogaus kaip aš, kaip jūs. Completely unique, crafted in God's image. Visiškai unikalaus, sukurto pagal Dievo paveikslą. He only makes wonder, and he made you and he made me. Jis kūrė tik stebuklus, Dievas kūrė tik nuostabius dalykus ir jis sukūrė mane ir sukūrė jūs. Do you know why I think St. Mother Teresa had such an effect on me? Ar žinote, kodėl tai paveikė mane ši istorija? She was the first person I ever met in my life who had no fear. Šventoji motina Teresė buvo pirmasis žmogus mano gyvenime, kuris nejautė jokios baimės. And when I reflected, why has this little nun got no fear? Ir kai aš bandžiau suprasti, kaip taip yra, kad toji tokio nedidelio ūgio vienuolietė visiškai nejaučia jokios baimės. Because pure love drives out all fear. Nes gryna meilė pašalina ir sudegina visas baimės. Pure love drives out all fear. Gryna meilė išstumia bet kokias baimės. She was so filled with God's love that there was no more room for fear in her life. Ji buvo tokia pilna Dievo meilės, kad nebuvo vietos baimės. And the more I've opened my heart to that love, the less fear there's been in my life. Ir kuo labiau atsivėriau tai Dievo meilei, tuo mažiau vietos manyje buvo baimiai. You know, when I was at school, I was told that I was stupid. Kai dar buvau moksleivis, man buvo sakoma, kad esu kvailas, Because I couldn't read or write. nes negalėjau skaityti, nei rašyti. I was dyslexic. Aš turiu disleksiją. And they didn't know what dyslexia was. O tuo metu nebuvo žinoma, kas tai yra.
So they just said, you're stupid. Taigi mane tiesiog vadino kvaileliu. Since I've opened my heart to God, I've wrote 4 books. Nuo tada, kai atvėriau savo širdį Dievui, aš parašiau 4 knygas. 2 of them are bestsellers. Ir 2 iš jų tapo bestselleriais. One's an international bestseller in 10 different languages. Viena iš tų knygų yra tarptautinis bestselleris, šiuo metu išverstas į 10 skirtingų kalbų. Hopefully very soon in 11 languages, including Lithuanian. Ir labai tikiuosi, kad greitų metų pasirodys ir 11 kalba lietuvių. Before I opened my heart to God, I was asked to speak at my brother's wedding as his best man. Prieš patikėdamas savo širdį Jėzui, buvau pakviestas dalyvauti savo brolio vestuvėse kaip pabrolys ir sakyti kalbą svečiams. There was 100 guests at this wedding. Jo vestuvėse dalyvavo 100 svečių. I could not speak in public. I was a babbling idiot. Ir tuo metu visiškai negalėjau kalbėti viešai, tiesiog man pynėsi žodžiai, neturėjau ką pasakyti. Since I've opened my heart to God, I've spoken to well over 3 million people around the world. Nuo tada, kai atidaviau savo širdį Jėzui, aš jau kalbėjau daugiau nei 3 milijonams žmonių įvairiose pasaulio kraštuose. Just the other year I spoke at World Youth Day in Sydney to 500,000 young people in the presence of Pope Benedict. Ir dalyvaujant popiežiui Benediktui prieš keletą metų Sidnėjuje kalbėjau keliems milijonams jaunuolių. I had no fear because pure love drives out all fear. Ir nejaučiau jokios baimės, nes gryna meilė išstumia visas baimės iš mūsų. The more I've opened my heart to God, the more my life has become something beautiful. Ir kuo labiau aš atvėriau savo širdį Dievui, tuo gražesnis tapo mano gyvenimas. In the words of Saint Mother Teresa, be something beautiful for God. Šventosios motinos Teresės žodžiais tariant, būkite kažkuo gražiu Dievui. And the more you open your heart to Him, the more beautiful you'll become. Ir kuo labiau atversite savo širdį Dievui, tuo gražesniais tapsite. And you will change this world. Ir pakeisite šį pasaulį. But He knows your gifts. Dievas pažįsta jūsų dovanas. He knows what's going to make you happy. Jis žino, kas gali padaryti jūs laimingais. He knows the perfect vocation for you. Jis žino, kokia yra tobula profesija skirta jums. He knows whether your husband is going to bring you closer to everything that's love. Jis žino, ar jūsų sutuoktinis atves jūs arčiau to grožio ir meilės, kuri viskas, kas įkūnija meilę. He knows that your wife is going to bring you to everything that's love. Jis žino, kad jūsų vyras ir jūsų žmona yra skirti tam, kad atvesti jūs arčiau prie meilės šaltinio. He knows that priesthood is there to fulfill your heart in a way nothing else can. Jis žino taip pat ir tuos, kuriems kunigystė pripildys širdį taip, kad niekas kitas pasaulyje negali pripildyti. He knows being a religious is there completely make you his. Jis žino, kad kai kuriems iš jūsų vien tikėjimo gana, kad visiškai jūs pašvęstų jam. Whatever the incredible plan He has for your life, it's only through knowing Him that you will realize that plan. Kad ir kokį neįtikėtiną planą Dievas jums yra paruošęs, tik tai per tą bendrystę su juo atrasite. The 2 biggest blockages I've ever seen to God. Ir yra kelios kliūtis, kurios trukdo mums tai bendrauti, artimai bendrauti su Dievu ir išpildyti jo planą. Are unconfessed sins in our heart. Tai mūsų nuodėmės, neišpažintos nuodėmės, kurias nešiojame savo širdise. Where we don't have the courage to make an honest confession. Kai stingame drąsos sąžiningai išpažinti visą tai kunigui. Or unforgiveness. Arba jeigu širdie nešiojamės neatleidimą. Unforgiveness of ourselves. Neatleidimą savo patiems. Or unforgiveness of other people. Arba neatleidimą kitiems žmonėms. You know, one of the hardest people I found to forgive. Vienas iš sunkiausių žmonių, kuriems turėjau atleisti, was my stepmother. Buvo mano pamotė. Because she was really cruel to me. Nes ji man buvo labai žiauri. And I felt God saying the reason why you're so angry is because you won't forgive her.
Bet aš girdėjau tą Dievo kvietimą, sakantį man, kad priežastis, kodėl tu esi toks piktas, yra tai, kad tu neatleidai jai. So I started praying for my stepmom. Taigi aš pradėjau melstis už savo pamotę. And I'd say, Lord, bless her and make sure she goes to hell. Ir pradėjau prašyti Viešpatie palaimink ją ir užtikrink, kad jinai keliautų tiesiai į pragarą. Within 2 months, I was praying, Lord, bless her. And I wanted her to go to heaven. O po 2 mėnesių jau meldžiausi Viešpatie laimink ją ir troškau, kad jinai keliautų į dangų. Jesus had transformed my heart. Jėzus pakeitė mano širdį. And you know, I learned the other year, my stepmom was baptized a Catholic. Ir žinote, ką aš sužinojau, kad prieš porą metų mano pamotė taip pat pasikrikštijo ir tapo katalikė. She made her first confession and was confirmed in Holy Communion. Ji taip pat nuėjo pirmosios išpažinties ir pirmosios komunijos. She now goes to mass every day. Ir dabar kiekvieną dieną eina į šventąsias mišias. Because when we forgive, God creates miracles. Nes kai mes atleidžiame, Dievas kuria stebuklus. I go to mass every day. Aš taip pat einu į mišias kiekvieną dieną. Not because I'm holy, Ne dėl to, kad esu šventas, but I want to become holy. bet dėl to, kad noriu tapti šventu. And the more I receive Jesus, Ir kuo daugiau priimu Dievą, the more I become a part of Jesus. tuo labiau tampu Dievo dalimi. And the more he becomes a part of me. Ir tuo labiau Dievas tampa mano dalimi. Do you know what the penance was that priest gave me at my first confession? Ar žinote, kokią atgailą man uždavė kunigas per mano pačią pirmą išpažintį? Pray the rosary every day for the rest of your life. Jis man pasakė, kiekvieną dieną kalbėk rožinį visą likusį savo gyvenimą. I've been doing that for over 29 years. Dabar tą darau jau daugiau nei 29 metus. And I take Our Lady's hand, Ir aš laikau rožinį rankoje, and she leads me to everything God wants me to be. laikau Marijos ranką ir ji veda mane link to, ko Dievas trokšta, kad aš tapčiau. If you ever doubt how much you're worth, Ir jeigu kada nors abejotumėte savo verte, if you ever doubt how much you're loved, jeigu kada nors abejotumėte, kaip labai esate mylimi, if you ever doubt how beautiful you are, jeigu suabejotumėte, kokie gražus ir nuostabus esate, look at a crucifix. pasižiūrėkite į nukryžiuotąjį. That's what each one of us is worth. Tai kiekvieno iš mūsų vertė ir kaina. God's life. Dievo gyvenimas. And he died over and over again just for us. Ir jis vėl ir vėl miršta už kiekvieną iš mūsų, dėl mūsų. Because the only thought on his mind is you. Nes vienintelė mintis jo galvoje esate jūs, kiekvienas iš jūsų. I pray that in this room we don't just become saints, Taigi aš meldžiu ne tik, kad mes šiame kambaryje esantis taptume šventaisiais. a saint is someone who gets to heaven, Šventieji tai tie, kurie tikrai keliauja į dangų, but we become great saints. bet kad taptume gerais sūnumis. And we bring thousands of souls to God. Ir kad atvestume tūkstančius sielų pas Viešpatį. Because it's the only thing I found worth living for, Nes vienintelis vertas dalykas, dėl kurio aš gyvenu, and it's the only thing I found worth dying for. ir vienintelis dalykas, dėl kurio manau, kad yra verta mirti. So in the words of St. John Paul II, Taigi Šventojo Jono Pauliaus II žodžiais tariant, burn for Jesus and burn brightly and never be afraid. degkite dėl Jėzaus ir degkite skaisčia liepsna ir niekuomet nebijokite. For the darkness can never overtake the light. Nes tamsa šviesos nenugalės. And we are that light. O mes esame ta šviesa. Thank you and God bless you. Dėkoju Jums ir Viešpaties palaimą.